Verslo pozicija. Laida Verslo pozicija pristato naujienų agentūra BNS. Sveiki, aš esu Aurimas Perednis, čia Žinių radijas, prie mikrofono dirbu ir šiandien kalbėsime apie ekonomiką. Aišku, vasara šaunuolė, lekia skuba šuoliais, jau kažkaip persimėtė į antrą pusę ir na, tokio gal šiek tiek nusivylimo gaidelė yra, bet Indrė Genytė Pikčienė, Indrė yra Šiaulių banko vyriausia ekonomistė, mums papasakos apie vasaros ekonomiką. Sveiki, Indrė. Labadiena, sveiki, sveiki. Kaip ta jūsų vasara pirmiausiai? Na, darbingai, darbingai, iš tikrųjų, nėra jinai tokia įtempta galbūt kaip pernai arba užpernai, kuomet išties buvo tas ta ekonominė darbotvarkė gerokai intensyvesnė, bet vis tik, kaip matome, tiek finansų rinkos, tiek ir politinės, geopolitinės realijos atsikvėpti neleidžia ir tų įvykių yra tikrai apstu, bet kokiu atveju matyt, na, rudens sezonas paserviruos dar daugiau ekonominio įdomumo ir išties smagu, kad kol kas mūsų ekonomika visai atspariai priima tas naujienas, tas, sakykime, tiek išorinės aplinkos tendencijas, tiek ir iš vidaus matome, kad visai neblogai sekasi tvarkytis su kylančiais išbandymais, nepaisant to, kad ekonomika išgyvena tą vangesnės ekonominės raidos ciklo fazės etapą, tą darome visai sėkmingai. Na, pakalbėsim apie Lietuvos ekonomiką, kiek čia žiūrėti tą perspektyvą su džiaugsmu, gal su gaidele nerimo būsimą perspektyvą, nors, kaip jūs sakot, dabar skaičiai sveikata tikrai nebloga ekonomikos, lyginant bent jau su Baltijos šalių, bet aišku, ir ką čia tas serveruos mums ruduo irgi įdomu, bet gal nuo akcijų pradėkim rinkos ir čia tų visų nuosmukių, tų pirmadienių juodų, ar nežinau, kaip ten vadinasi, Japonijos, Amerikos supurtė, šiek tiek aš žiūriu, nusidažė visas informacinis fonas praėjusią savaitę naujienomis, kas ten smuko, lyg ir momentinis toks buvo smukimas, ne tendencija, o gal tai yra tendencijos kažkokios pradžia, Indrė, ką reikėtų perskaityti tose rinkų nuosmukiuose ir kalneliuose. Na taip, iš tikrųjų ilgą laiką akcijų rinkos visai optimistinė gaida gyveno, nervingumo VIX indeksas buvo labai stabilus ir matyt sirpo kažkokios momentinės korekcijos, nes, na, kaip žinia, akcijų rinkos pritraukia daug spekuliatyvaus kapitalo, daug spekuliatyvių pinigų, kurie ieško properšų ir galimybių išlošti iš tam tikrų tiek pinigų politikos krypčių skirtumų, tiek ir valiutos kurso tam tikrų niuansų. Ir čia buvo atsivėrusi visai palanki galimybė, nes Jungtinių Amerikos valstijų centrinis bankas, kaip ir na, Europos centrinis bankas, griežtino pinigų politiką ir palaikė griežtą jau kurį laiką, kai tuo tarpu Japonija tęsė savo trijų strėlių politiką ir atitinkamai stengiasi iššaukti infliaciją, ekonomikos augimą ir ta pinigų politika buvo itin švelni ir skatinanti. Ir žemos palūkanų normos buvo užsilikusios pakankamai ilgą laiką ir na, tie spekuliatyvūs pinigai atrado galimybę matyti naudodamiesi pigia kredito rinką Japonijoje, skolintis jenomis, jas keisti į Jungtinių Amerikos valstijų dolerius ir atitinkamai ieškoti galimybių uždirbti rizikingesnėse turto klasėse. Ir staiga Japonijos centrinis bankas kilsteli palūkanų normą ir kuomet svertai dideli, kuomet pinigų sumos reikšmingos, kalbant apie tuos spekuliatyvius, stambius institucinius finansų rinkų žaidėjus, tai natūralu, kad susikūrė tam tikri domino efektai, tam tikros sniego gniūžtės efektai, kurie išties verčia tuos spekuliacinius dalyvius išsiparduoti, kad na, eliminuoti tokias jau nesveikas pasidariusias pozicijas. Ir tai na, sukelia finansų rinkų tam tikrų turto klasių korekcijas, kurios iš principo jautrios skausmingos būtent tiems spekuliatyviems žaidėjams,
kai tuo tarpu šiaip jau mažmeniniai investuotojai turėtų orientuotis į ilgalaikius savo taupimo ir investavimo tikslus ir labai jautriai į tokias rinkų sviravimus, pavadinkime, nepaisant to, kad jie buvo tikrai reikšmingi, neturėtų jautriai reaguoti ir sprendimų degančią. Bet tai yra sviravimai, korekcijas, jūs tokius žodžius naudojate, tai nėra kažkoks nuosmukio ar pradžia, ar ne kažkokios vibracijos didesnės pradžia. Kol kas matyt trūksta įrodymų, kad tai būtų tendencija, nes na, iš tų tokių makroekonominių žinučių, kurios sietusi su labai reikšmingomis Jungtinių Amerikos valstijų problemomis, na, jų tikrai nebūtų. Daug kas į Ameriką bei Indrė ir žiūri, ir į Amerikos ekonominę sveikatą, ir į Fedo sprendimus su palūkonomis, ir net kritikos jiems teikia, vat, kur reikėtų žiūrėti. Taip, tai iš tikrųjų Jungtinių Amerikos valstijų ekonomika yra dėmesio centre, nes būtent jos sveikata ir matyt apsprendžia tolesnę raidą ir pačio pasaulio, nes, na, kaip žinia, kuomet Jungtinės Amerikos valstijos nusičiaudo, tai sloga užsikrečia ir likęs pasaulis. Bet kol kas tų tokių realios ekonomikos gilių problemų tikrai nematyti ir reikia pabrėžti, kad fonas finansinėms rinkoms yra itin paaštrintas, toks sudirgintas politinių realių rinkimų nusimatančių Jungtinėse Amerikos valstijose. Taipogi geopolitinis fonas yra gerokai suintensyvėjęs Izraelio, Irano įtampos ir iš tiesų balansavimas ant karo ribos įneša labai daug neapibrieštumo, nes Jungtinės Amerikos valstijos turi didelį interesą šitame geopolitinėme taške. Ir visa tai, aišku, na, didina nervingumą finansų rinkose ir ateina momentai, kuomet įvyksta tam tikri slystelėjimai žemyn. Bet reikia akcentuoti ir tai, kad finansų rinkos, ypatingai Jungtinių Amerikos valstijų technologijų akcijos, turėjo labai reikšmingą sprintą į viršų ir tam tikras prisirpimas korekcijai matyt buvo pasiektas. Tai stebėsime iš tikrųjų Jungtinių Amerikos valstijų situaciją, federalinių rezervų sistema tą taipogi daro ateičiai ir aišku tikimybė, kad rugsėjį palūkanų normos bus karpomos tikrai padidėjusi ir atitinkamai tas galbūt ir finansų rinkų nerimas įneš dar vieną faktorių priimant sprendimą mažinti palūkanų normas anapus Atlanto. Bet kaip jau minėjau, kažkokių fundamentalių reikšmingų pokyčių, na, tikrai neįvyko. Aišku, darbo rinkos rodikliai, kurį laiką netenkina lūkesčių, yra Jungtinių Amerikos valstijų atidžiai stebimas dydis, bet na, tai nėra dar vis rimtas signalas, kad na, Jungtinės Amerikos valstijos nėra kažkokia reikšminga krizė. Indrė Genytė Pikčienė, Šiaulių banko vyriausia ekonomistė, bandom geriau suprasti pirmiausia pradėjo nuo pasaulio, nuo makro paveiksliuko, nuo paukščio skrydžio, kas čia vyksta ekonomikoje ir aišku, akcijų rinkos čia tema numeris vienas bent jau praėjusią savaitę buvo. Tai jūs, na, suma sumarum kažkaip jaudintis dėl to labai nereikėtų, kitai kas vyksta pasaulio akcijų rinkose. Taip, aš visada stengiuosi tą finansų rinkų raidą interpretuoti iš mažmeninio investuotojo perspektyvos. Ir mažmeniniam investuotojui vis tik yra sveikiausia nesivelti į trumpalaikius sprendimus, nebandyti gaudyti tų vadinamųjų viršukalnių ir dugnų ir orientuotis į ilgalaikius tikslus, kurie yra pasiekiami tiesiog kryptingai, periodiškai investuojant, diversifikuojant savo portfelį, o nebandant žaisti akcijų finansų rinkų kazino, nes na, tai yra išties pavojingas žaidimas ir retai, kada mažmeniniai investuotojai išeina į pliusą. Taip kad tokiame, iš tokio taško vertinant, vis tik reikia nenusigrėžti nuo tų ilgalaikių tikslų ir pasilikti prie savo pirminės strategijos. Taip, dabar šokant į Lietuvos ekonomikos situaciją ir aišku, čia jau mes trumpai pasakėt ir jūs ir čia visi tas sako, kad Lietuvos ekonomika laikosi santykinai gerai kol kas.
Bet apie rudenį sakėt, kad tikėkime, kad nepaserviruos mums čia kažkokių netikėtumų ir siurprizų, vis tiek fonas yra to neapibrėžtumo iki kaklo. Ir ką jūs paminėjot, ir geopolitika, ir karai, ir artimieji rytai, ir čia gali paserviruot mums visko. Bet vis dėlto, dėl ko labiausiai jaudinasi ekonomistai žiūrėdami į rudenį, vat, Indre, kokias vietas jūs matot, kur, gali pasirviruoti šitą netikėtą mums, bet tos geopolitikos, sakykim, ką mes jau matom. Iš kur gali ateit netikėtumų? Taip, tai iš tikrųjų metų pradžioje mes visi tikėjomės, kad švelnesnė pinigų politika eurozonoje padės jau į antrą metų pusę paskatinti mūsų kertinių eksporto rinkų atsigavimą, kad mažinamos palūkanų normos paskatins Vokietijos ir kitų didžiųjų vakarų Europos šalių vartojimą, investicinį apetitą ir atitinkamai pakurs tą tokią vidaus paklausą mintančią ekonomikos plėtrą. Ir tai leis gerokai energingiau atsispirti mūsų eksportuojančiams sektoriams. Tai iš tikrųjų, matome kol kas, kad šitas scenarijus vėlinasi, kad palūkanų normų mažinimas vyksta gerokai vangiau negu metų pradžioje tikėtasi. Ir tas energingesnis vakarų eksporto rinkų atsispirimas, jisai gali išsitesti per laiką arba nusikelti vėlesniems laikams. Kol kas mūsų... Tai stabdys mūsų ekonomikos, sakykime, ėjimą į priekį spartesnį. Galbūt reiktų sakyti, kad gal nestabdys, bet apsunkins, nes iš tikrųjų matome, stebėdami apdirbamosios gamybos rodiklius ir transporto įmonių rezultatus, kad mūsų įmonė sugeba naviguoti net ir tokioje smunkančių rinkų, vangesnių rinkų aplinkoje, jos sugeba atrasti nišų, sugeba savo konkurenciniais pranašumais pigesniais, sakykime, sąnaudų planais ir pasiūlymais atrasti galimybių augti net ir tokiame kontekste, nes pramonės produkcija yra jau virš nulio, jau tikrai kurį laiką pagamintos pramonės produkcijos apimtys yra didesnės negu pernai metais. Taipogi stebint transporto sektoriaus rezultatus, aišku, jie statistika vėluoja, yra tik tai pirmo ketvirčio, tai apyvartos transporto ton kilometrėmis ir vežtų krovinių apimtys jos tikrai augo ir aišku, tai buvo visai sėkmingi rezultatai, net ir transporto įmonių pajamos palyginamosiomis kainomis irgi buvo didesnės negu pernai metais pirmąjį ketvirtį. Žiūrėsime, kaip seksis toliau ar pavyks išlaikyti tą pulsą, nes iš ties aplinkybės vystytis šiems sektoriams nėra itin palankios, priešingai yra daug rizikų, daug problemų, daug barjerų, tiek kalbant apie mokestinę aplinką transporto įmonėms vakarų eksporto rinkose, tiek ir kalbant apie pačias vis dar vangias paklausas, tiek Vokietijoje, tiek šiaurės šalyse. Tai, bet kita vertus reikia pabrėžti, kad Lietuva turi tam tikrų saugiklių. Lietuvos ekonomika kyla pirmosius du ketvirčius visai subalansuotai, nes spiriasi tiek ir į išorę orientuotais sektoriais, tiek ir ypatingai atsigaunančią vidaus paklausą, nes vartojimas išties turi vis daugiau priežasčių ir veiksnių stiprėti. Matome, kad kylantis atlyginimai ir visiškai išsikvėpus infliacija tvirtina vartotojų perkamąją galią. Ir tai jau leidžia mažmeninės prekybos apyvartoms realia apimtimi stieptis ir viršyti pernai metų rezultatus. Tai tikėkime, kad šitie veiksniai veiks ir toliau ir tik stiprės atėjus rudeniu, nes dar laukiama pinigų politikos švelninimo, dar lengvės ekonomikos dalyviams skolų aptarnavimo našta ir tai turėtų ir gilėti optimizmo lūkesčiams. Iš kitos pusės, kas džiugina, tai sėkmingas valdžios sektoriaus pajamų, tai atitinkamai mokestinių pajamų surinkimas, nes metų pradžioje prisiminkime išties nuogąstavome, kad atsitraukiant infliacijos bangą
sukurs problemų, kad iš tikrųjų pridėtinės vertės mokesčio bus surenkama nepakankamai ir kad planas buvo tikrai ambicingas ir sakykime, didelis ir gali jo nepavykti įgyvendinti. Tai kol kas šita grėsmė nesimaterializuoja ir tai įneša na, ramybės, kad net ir tais tokiais rinkiminiais metais pavyks mums visai sėkmingai išnaviguoti ir neišlipti iš fiskalinės drausmės ribų. Tai va, tai iš tikrųjų. Pabelskime medį, tikėkime geriausiu. Na, aišku, kartais žmonės sako, jūs negyvenkite tose iliuzijose, pasižiūrėkite į realybę. Realybėje, žinot, visą laiką visko būna. Bet kol kas situacija yra gera. Kol kas situacija yra Lietuvos gera ir beje, jūs paminėjot infliaciją išsikvėpiančią Liepą, lyginant mėnesius turėjom 0,1 defliaciją ir bent jau maisto produktų čia fiksuojamas kainų mažėjimas. Aš kartais į parduotuvę irgi užėjęs matau ir galvoju, ar čia dėl to, kad pirkėjų vasarą taip aptirpo, šiek tiek daug žmonių atostogauja, tai prekybininkai mažina kainas ir galima tą šiek tiek matyti tokį defliacijos, sakykim, ką ir statistika fiksuoja defliacijos procesą, bet čia yra Liepos toks fenomenas, Indrė, ar mes vis dėlto įžengėm į tokį, na, nuosaikios, gal net ilgalaikiškesnės defliacijos laikotarpį, kas gal nėra ir irgi labai sveika šalies ūkiui? Iš tikrųjų, tai šie metai išsiskiria tuo, kad na, infliacinis spaudimas yra visiškai atsitraukęs, atlėgęs, išsikvėpęs, nes na, labai organiška, kad po tokio infliacijos šuolio, kurį išgyvenome 2022 metais, jo šleifas tęsiasi ir pernai metais, tai na, visą tai užvijo kainų indeksą į tikrai aukštą lygį ir toks atokvėpis, kurį dabar išgyvename, jis visai sveikas mūsų ekonomikai, jisai padeda atsigauti perkamai galiai ir atitinkamai, na, tai jau yra tas toksai prisirpimo taškas, kur matyt ir pirkėjai pradeda keisti savo elgseną ir atitinkamai mažinti tam tikrus nepirmo būtinumo vartojimo poreikius. Tai tas metas, kuomet infliacija prislopusi, nekyla, jisai yra sveikas, nes atlyginimo augimas tęsiasi ir tai leidžia perkamai gali atsigauti ir atitinkamai, na, tam disbalansui, kuris susiformavo dėl neekonominės prigimties priežasčių 2022 metais, šiek tiek susiniveliuoti, nusėsti ir susibalansuoti. Kitas svarbus momentas, aišku, jau kalbant apie Liepos mėnesį, tai taip, Liepos mėnuo yra persismirkęs sezoniniais dalykais. Su pirma, tai yra išpardavimų ir lentynų valymo laikotarpis. Matome pokyčius kainų avalinės drabužių segmentuose, taipogi yra vietinio derliaus įtaka ir apskritai daržovių ir vaisių derlių metas, kuomet irgi šitų būtent kategorijų kainos krenta. Bet aišku, yra ir kiti veiksniai, kurie šiek tiek prislopina tą defliacinį mėnesį ir jie matyt išliks, nes na, atlyginimų kilimas veikia paslaugas ir būtent paslaugos yra tokia chroniška Lietuvos infliacijos, nesakyčiau, kad gal problema, bet reiškinys, kuris tęsiasi jau labai ilgą laiką, netgi prieš pandemiją, kuomet stebėjome labai neženklę infliaciją bendrą, paslaugų infliacija, jinai gerokai viršydavo bendrą rodiklį, būtent dėl atlyginimo augimo įtakos. Tai su paslaugom, aišku, nėra tos defliacijos tiek, kiek yra su maisto kainom, bet pabaigai, Indre, nežinau, kiek čia galima paspekuliuoti, jūs šiek tiek apie tai jau kalbėjot, bet aišku, mūsų auditorijai tai visada yra tema ir svarbi tema, ir Lietuvos ekonomikai svarbi tema, prognozės palūkanų normų tolimesnės vis dėlto mažinimo. Ką kalba šviesios ekonomistų galvos vis dėlto, ką mato, kaip tie laipteliai gali būti status, labai nuosaikus toliau, kada sulauksim, sakykim, tų sveikų, normalių palūkanų vėl?
Taip, tai iš tikrųjų centriniai bankai, Europos centrinis bankas kaip vienas iš pinigų politikos strategų savo sprendimus grindžia infliacijos rodikliais ir infliacija yra tas pagrindinis taškas, pagrindinis būtent sprendimų lokomotyvas. Tad šį rodiklį seka itin atidžiai ir kol kas eurozonos infliacija vis dar viršyje siektina 2% ribą. Ir Europos centrinių bankų ypatingai kelia nerimą taipogi paslaugų infliacija, kuri eurozonoje irgi yra gerokai aukštesnė, apie 4%. Tad, na, skubėti palūkanų normas karpyti ir ambicingai karpyti, matyt, Europos centrinis bankas neturėtų, nes vis tik infliacijas pažaboti ir tas tokias lipnes jos sąsajas ir tuos tokius spiralinius procesus suvaldyti, Europos centrinis bankas laiko savo pirminę pareigą, bet vis tik stebi ir kitus rodiklius, stebi darbo rinkos situaciją, stebi ekonomikos aktyvumo rodiklius ir turi pasverti, ar pinigų politikos griežtumas kartais neužsmauks ekonomikos tam tikrų sektorių ir nesukurs ilgalaikių problemų. Nes dabar, ką stebime antrąjį ketvirtį, tai eurozonos ekonomika traukiasi, Vokietijos ekonomika traukiasi, eurozona augo labai nestipriai, augo 0,6%, tai iš tikrųjų tų tokių ekonomikos raidos galimų problemų ir netgi struktūrinių problemų, kalbant apie Vokietijos ekonomiką, tikrai apstu ir centrinio banko politika šiuo atveju, ta griežta politika tikrai nepasitarnauja šitiems dalykams, o priešingai. Ir ilgainiui matyt metų bėgyje tos problemos gali gilėti, jeigu Europos centrinis bankas, sakykime, atidėtų savo sprendimą karpyti palūkanų normas rugsėjį, gruodį, kaip dabar rinkos tikisi, arba tą darytų gerokai mažesniais žingsneliais. Tad matyt bus ir toliau labai atidžiai stebimi signalai iš realios ekonomikos, taipogi infliacijos tendencijos, infliacijai kol kas įsibėgėti kažkokių tarptautinių, sakykime, priežasčių nesimato, matome, kad ir žaliavų rinkos, maisto žaliavų rinkos yra kol kas ramios, indeksai yra geriausiose, tai yra žemiausiose pozicijose per pastaruosius 3 metų, taipogi energetikos nešėjų rinka, kuri dažniausiai sukelia rimtų problemų, kol kas, na, išvengia rimtų šokų dėl geopolitinių priežasčių, net ir tie artimųjų rytų konfliktai Izraelio su Hamas, Izraelio su Iranu, kažkokių labai reikšmingų supurtimų naftos kainai neturėjo. Na, žmonės priprato, turbūt rinkos taip pat priprato prie to nestabilumo, kaip ten lietuviai sako, šuo ir kariamas pripranta ir jau nereaguoja taip smarkiai kiekvieną, sakykim, posūkį vieno ar kitoj pasaulio vietoj. Bet Indrė, čia turiu jūs sustabdyti, nes laidos laikas visiškai išseko. Indrė Genytė Pikčienė, Šiaulių banko vyriausia ekonomistė, buvo su mumis. Ačiū, kad pasidalijot savo vertinimais, savo prognozėms su mūsų klausytojais. Ačiū, kad klausotės. Gražios visiems savaitės, geros vasaros atostogų irgi taip pat puikių ir likit su Žinių radiju. Verslo pozicija. Laida Verslo pozicija pristato naujienų agentūra BNS.